Mes esame darę kratų įkalinimo įstaigose kartu su kolegom, tai esame radę prišviestų psichologijos vadovėlių. Mokosi. Galėtų dėstyti jums. Galėtų dėstyti. Ir labai tikinama būna, kai ten paskambina dėl pinigų, reiškia, išviliojama. Vienas paskambina, sako, žiūrėkit, aš čia esu iš ten ir ten, ten problemas yra su jūsų banko prisijungimo kodais, bet aš čia toj vietoj nesu specialistas, aš sujungsiu su banko ten vindikacijos direktoriui, ten muzika, tirli-pirli, atsiliepia, alio, nu žodžiu, ten viskas padaryta ir neretai žmonės pakimba. Va, tai dėl tų dalykų, jo, rusakalbiai skambina, būna visko, kad ten kroatiški visokie numeriai išlenda, kartais aš irgi pradedu pažaist, kad ten siūlo kažką investuoti. Tai. Sakau, žiūrėkit. Laidą remia Meistro namai.